Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas, sveiki. Ir sveikinam visus tą progą, kad Lietuvė Rauz Namajūnas tieškė iš kairės kojytės kino šalavai per marmūzę ir po to dar davė du smūgius jai nugriuvusiai. Ir tu normaliai pasakyti negali, kad lietuvių kilmės mergina, kuri aiškiai pasakė, jog geriau lavonas nei raudonas, ir neatsisakė savo žodžių, nepaisant spaudimo, kas yra labai svarbu. Taip. Čia pasakyti, bet kas gali Amerikoje, o paskui, kad užsispyrusi laikytis tos linijos, kad kiniečiai yra raudoni, žinai, ir, ir aš lietuviai atsimenu, ką komunistai su mumis darė, o po to kinietę nukautuot, tam yra antroji minutė kažkur tai nukalėjo. Minutė 17. Nu, tai va, čia yra labai žavu. Tikrai tai. Gerai, temas matot. Jo, ir temos, kaip visada, nelinksmos pastarojų metu. Aha. Ir... Jau antrą kartą paėliu mes pradedam kalbą apie tai, kaip pas mus niekas nieko nedaro dėl besiplečiančio puolimo prieš birželio sukilimą vakaruose. Ir kartais net nepastebi, žinai, vat, šią savaitę mūsų patronai iš Olandijos dėl savo profesinės veiklos gerai išmanantis Lietuvos užsienio politiką ir apskritai tenai santykius valstybių, atsiuntė žinutę, kad vat, šią savaitę, berods irgi, ar praeitą savaitę, Olandijoje išėjo knyga, man parašyta tokio Piterio Delpeuto, ar Delpuito, aš nežinau, kaip olandiškos pavardės tariamos yra absoliučiai neįsivaizduotinai. Pavadinta Užmirštas blogis. O čia dedam knygos pavadinimą. Knyga skirta Jonui Mekui. Mhm. Ir jinai atsirado, nu kaip, tas Delpuitas, jisai rašo, kad daugybę metų Meko leidžiamas filmų žurnalas buvo jo parankinė knyga ant stalo, tarsi jisai gerbėjas Meko buvo. Nu, iš to galima suprasti, jog tai kažkoks tai, na, žmogus susijęs tą vadinamą progresyvę alternatyvę kultūrą, nes nu, pas Mekas toksai buvo. Ir jisai pas prisipažįsta, aš buvau didelis gerbėjas šito lietuvių kilmės Amerikos filmų kūrėjo, bet štai jisai perskaitė prieš dvejus metus The New York Review of Books tokio istoriko Maiklo Kaspero straipsnį, kuriame teigiama, net neteigiama, bet daromos užuominos, kadangi aš tą straipsnį irgi paskui perskaičiau susiradęs. Kad Jonas Mekas antro pasaulinio karo metais privalėjo žinoti ir matyti, kaip žudomi žydai, bet jisai sąmoningai pamiršo arba apsimetė, kad pamiršo apie tai. Toksai, dar pašnekėsim apie tą tekstą, jisai pošlikštis toksai, bet labai profesionaliai sukaltas, yra aukštos prabos propaganda. Na ir toliau šitas vat, Olandas rašytojas, jisai, ar tiesiog Olandas knygos autorius, jisai imasi, kaip jisai pats rašo, peržiūrėti tiek Meko istoriją, kiek jisai išmano, tiek tą patį tekstą apie ir kelia savo klausimus. Na, ar tai Mekas per naktį tapo kritusio angelu, kaip jisai formuluoja, ir prisijungė prie tokių garsenybių, kurios nuslėpė arba norėjo pamiršti savo karo praeitį, kaip Günteris Grasas, Polis Demanas, Emilis Nolder, Olandijos poetas Liusebertas, kurio mes turbūt nežinome, bet Olandai matyt gerai žino. Ir ką dabar daryti? Na ir čia kaip prašoma anotacijoje knygos patys autos parašytoje, jisai tyrinėja iš tą asmeninių prisiminimų santykių su historiografija, nedarydamas jokių nuolaidų nei Mekui, nei Kasparui, nei pačiam savo. Mm. Čia mes dedam knygos viršelį ir anotaciją, tiesa, ne olandiškai, bet iš Olandų neblogai verčia į anglų kalbą šitas Google vertėjas. Nu, vargu ar kas vers iš stop kadro. Tai aš nežinau, nu kas norės susiras galiausiai, gerai. Čia ne problema yra. Bet apie ką reikalas, kad dabar jau pradėsim nuo seniau. Istorija šita, kuri išvirto šiandien Olandijoje, kur yra viena iš geriausių Lietuvos sąjungininkų NATO. Ir apskritai, na, kaip teigia, tie atsiuntę patronai šitą žinutę, kad, nu, iš tikrųjų,
Olandų požiūris į Lietuvą visą laiką buvo labai geras ir yra labai geras. Ir iš esmės, bent jau jie daro prielaidį, kad šita knyga, jinai tikrai gali, jeigu, ypatingai jeigu ją iš reklamos, jinai gali pakenkti. Uh-huh. Analogiškai kaip šitos Silvijos Foti knyga, kuri buvo išdalinta ir Amerikos kongresmenam ir paskui išreklamuota per BBC, jinai nebejotinai pakenks Lietuvos įvaizdžiui anglakalbių visuomenė. Čia dabar nustaikyta į Olandus. Ir tai ir Olandas užsikabino už amerikono autoriaus tas tekstas, kuris yra pavadintas I was there, tai yra aš buvau tenai. Pavadintas, na, supras, kad Mekas tenai buvo karo metais, toks tai tas Maiklas Kasparas, tą tekstą, kaip jau išsiaiškino vėliau Meko draugai ir gerbėjai, kurie puolėsi ir ginti ir kritikuoti tą dalyką, tas tekstas buvo parengtas dar 16 metais. 2016 metais. Jisai buvo atiduotas pirmą kartą į tokį The Nation, tai yra tų labai kairės pakraipos intelektualų žurnalą Amerikoje, kuriame beje, nepaisant jo labai dėlio kairumo, kartais suranda labai neblogų tekstų. Aš esu į, nu, aš kartą į pusmetį pavartau jį, pasižiūrėti, gal ten kas tokio buvo. Tai yra vėlgi jisai nėra, sakym, taip tas labai plačią auditoriją turintis, bet tai yra, jisai daro įtaką kairių intelektualų protumų.